Kaip išsprogdinti savo dividendinį pajamingumą su opcionais? Tai yra ta tema, apie kurią jūs prašėt manęs padaryti video atskirą ir būtent apie tai darau. Tema tikrai sudėtinga, bus daug techninės informacijos ir hipotetinių situacijų, bet pasistengsiu apie viską pakalbėti paprastai, ūkiškai ir su pavyzdžiais tam, kad jūs suprastumėt. Tad jeigu įdomi opcionų tema ir išsprogdintas dividendinis pajamingumas, spauskit laiką ir žinoma žiūrėkim video iki galo ir kartu keliaukim per techninę informaciją. Bet prieš tai noriu padėkoti mūsų šio video sponsoriui, kurie remia šitą mano video ir edukacinį turinį mano kanale Freedom24, be kurių ir nebūtų daugybės tokių edukacinių video. Tai padėkojam jiems ir važiuojam į techninę dalį. Kodėl kalbu apie tai, kad galima išsprogdinti dividendinį pajamingumą? Dėl to, kad dividendai patys iš savęs duoda mums pakankamai nemažą, sakykime, grąžą nuo mūsų investicijų. Bet tam, kad mes turėtume pavyzdžiui 10-12% metinių dividendų, tai yra pakankamai retas variantas ir tai yra pagrindė įmonės, kurios yra BDC, tai Business Development Companies. Tai jeigu norit, kad apie jas atskirai padaryčiau atskirą video, tai pakomentuokit apie tai. Padarysiu. Tai yra reitai dažniausiai, kurie irgi išmoka pakankamai nemažai pelno savo investuotojams dėl to, kad jie tiesiog pagal įstatymą privalo išmokėti didžiąją dalį pelno investuotojams. Taip yra įstatyminė bazė Amerikoje sutvarkyta. Nepaisant visko, reitai tvariai moka tarp 5-7% dividendų, Business Development Companies tarp 9 ir 11% dividendų, kartais 12%, jeigu pasitaiko nupirkti pigiau. Kitos kompanijos, pavyzdžiui, Apple'as moka tik tai 0,68% dividendų. Tai kaip, pavyzdžiui, iš Apple'o aš galiu padidinti savo pasyvias pajamas, turint Apple'ą savo krepšelyje, ir tą aš galiu padaryti investuodamas per opcionus. Ir kas iš principo yra pats opcionas? Opcionas yra sutartis tarp pirkėjo ir pardavėjo rinkoje, kad už kažkurio laiko tarpo akcijos kaina bus didesnė arba mažesnė. Ir po to atliekami tam tikri veiksmai. Paimsiu konkretų pavyzdį. Aš susirašiau tą hipotetinį situaciją. Aš noriu nusipirkti savo mėgstamos kompanijos, tarkim, Apple akcijų už mėnesio laiko, nes žinau, kad už mėnesio laiko aš turėsiu pinigų investavimui. Opcionas apibrėžia kelis dalykus. Tai yra trukmė, kaina. Ir tai yra premiumas. Tai 3 dalykai. Opciono trukmė, tai šiuo atveju mes ir nusistatėm. Pavyzdžiui, aš pirksiu už mėnesio, tai ir bus expiry tas termas už mėnesio. Tada kitas dalykas, kaina, dėl kurios aš nusistatinėju šitą savo sutartį. Aš, pavyzdžiui, dabar žinau, kad Apple'as kainuoja apie $195–196. Tikiu, kad už mėnesio jisai gali kainuoti, pavyzdžiui, $210, bet aš asmeniškai noriu nupirkti 100 akcijų po $200, ne po 210. Jo? Ir aš tada pasirašau tokią sutartį su tuo žmogumi arba tuo market makeriu, kuris turi 100 akcijų ir kuris būtų pasiryžęs man jas parduoti. Bet dabar klausimas, kokio velnio kažkas pardavinėtų man akcijas po $200, kai jos rinkoje kainuoja 210. Va čia yra momentas, tai kad aš pirkdamas tokį opcioną turiu šitam piliečiui sumokėti vadinamą premium arba tai yra procentą arba sutarties administravimo mokestį, jeigu aiškinti ūkiškai. Tas sutarties administravimo mokestis priklauso nuo to, ant kiek kaina tikėtina pasieks arba nepasieks tą mano norimą tikslą. Tai jeigu kaina yra labai arti realybės, žinoma, tos palūkanos jos bus gerokai didesnės negu, tarkime, jeigu aš užstatyčiau, kad kaina bus $250 už vieną akciją, tai ten yra praktiškai nerealu, kažkas kosminio turėtų nutikti, kad Apple šokteltų 40% per vieną mėnesį į viršų. Tai natūralu, kad ten tokiu atveju ir tas premiumas bus mažiukas, nes tikimybių teorija yra visiškai maža. Kaip dabar atrodo toks kontraktas? Tai Aleksandras nori nupirkti iš kažko Apple akcijas už mėnesio po 200 pinigų, nepaisant to, kad Apple'as kainuoja, tarkime, $210. Kur yra pagrindinė esmė? Kad Aleksandras sumoka tam žmogui, kuris bus pasiryžęs parduoti tam tikrą sumą ir jis iš manęs uždirbs. Bet aš uždirbsiu, jeigu nusipirksiu akcijas pigiau ir parduosiu jas brangiau. Tai šiuo atveju opcionas gali būti prekiaujamas tik tai po vieną lotą ir viename lote yra 100 akcijų. 100 kart 200 yra $20,000. Tai reiškia, jeigu aš nusiperku už $20,000 100 akcijų ir iš karto parduodu jas už $21,000 po mėnesio, aš uždirbu $1,000.
dolerių arba gaunu $1000 nuolaidą. Bet už tą patį opcioną arba už tą premiumą aš tarkime sumoku tik tai $140 sutarties administravimo mokestį. Tai grynasis mano pelnas gali būti $860. Tikiuosi, šita vieta aiški. Taip vyksta tas sandoris. Dabar opcionai patys gali būti dviejų rūšių. Gali būti call opcionas arba gali būti put opcionas. Ir mes turime dar du pasirinkimus su kiekvienu iš jų – pirkti arba parduoti. Tai kitaip tariant, pirkti call opcioną arba pirkti put opcioną arba parduoti call opcioną arba parduoti put opcioną. Dabar išversiu su pavyzdžiais visą tai į lietuvių kalbą. Ką reiškia pirkti call opcioną? Tai ir buvo mano pavyzdys su Apple akcija. Tai aš nesikartosiu, tai ir buvo labai aiškus dalykas. Atsisukit video dar kartą pasižiūrėti, jeigu norite išgirsti, ką reiškia pirkti call opcioną su pavyzdžiu su Apple. Dabar aš galiu parduoti call opcioną su Apple ir ką tai reiškia? Aš jau pats turiu turėti 100 Apple akcijų kaip minimum pas save ir aš nusistatau, kad pavyzdžiui, aš norėčiau parduoti Apple akcijas po $220 ir man viskas kaip ir faina, viskas kaip ir tiktų už mėnesio laiko. Jeigu aš pasirašau tokį kontraktą, tai man kita šalis sumoka tą vadinamą premiumą už tai, kad aš esu pasiryžęs jam parduoti po $220, nepaisant to, kad akcija gali kainuoti $230 arba $240. Aš, pavyzdžiui, jau turiu pelną iš Apple akcijų ir jeigu kaina nepasieks tos numatytos ribos, tarkime 220, tai aš neparduodu žmogui Apple akcijų ir dar ant tų švenčių aš gaunu iš jo visą tą premiumą, kurį jisai pasiryžo sumokėti už tai, kad sudarytų šitą sandorį. Tai aš pasilieku ir akcijas, ir jo pinigus. Ir jeigu aš taip darau kiekvieną mielą mėnesį, stebiu rinką, seku naujienas, seku viską, kas liečia Apple akciją ir aš puikiai įsivaizduoju, kaip galėtų viskas vykti, tai tada valio. Problema yra tame, kad niekas neįsivaizduoja, kaip puikiai viskas gali vykti. Va čia yra tokia problema. Tai šitoje vietoje tai yra labiau pamatuota rizika versus pajamos jūsų atveju. Ką reiškia pirkti call arba parduoti call, viskas kaip ir aišku. Ką reiškia pirkti put opcioną? Jeigu mes perkame put opcioną, tai vadinasi, kad aš turiu teisę įgyti akciją, tarkime tą patį Apple. Aš tikiu, kad po, tarkime, mėnesio kainuos $150, tarkime, krizė, dar kažkas. Aš galvoju, kad aš visai išpirkčiau tas akcijas po $150 už tiek pinigų. Tai jeigu aš perku put opcioną, tai reiškia, kad aš noriu išpirkti tas akcijas po $150, aš turiu teisę jas išpirkti, aš neprivalau jų išpirkti, aš turiu teisę jas išpirkti po $150 ir už tą teisę išpirkti jas po $150 aš žinoma sumoku, pavyzdžiui, pirkėjui, nes kaina tuo metu gali būti ir didesnė negu 150, bet aš turiu teisę išpirkti už 100 pep. Dabar jeigu aš parduodu opcioną, tai parduodu put opcioną. Tai reiškia, kad aš privalau išpirkti akcijas už tam tikrą kainą, už kurią aš susitariau su pirkėjų, nepaisant to, kad akcijos kaina nėra tokia, kokia jinai yra sutartyje. Šitoje vietoje su put opcionais aš nesijaučiu labai stiprus, bet su call opcionais taip, čia yra galimybė pažaisti. Ir dabar kaipgi galima, kaip aš ir sakiau, išsprogdinti tą savo dividendinį pajamingumą su call opcionais. Tai dažniausiai įmanoma strategija, kurią gali prisitaikyti iš principo savo kiekvienas iš žmonių. Jeigu jūs jau turite 100 akcijų, tarkim, jūs norite gauti tą vadinamą premiumą. Nuo blogiausio atveju jūs parduosit savo akcijas. Tai tarkime, turit Apple akcijų 100 vienetų. Dabartinė kaina 19 000. Jūs, tarkime, pirkot po $150 už akciją, pirkot už 15, dabar yra 19 000, jūs jau esate pliuse, gaunat dividendų, viskas valio. Ir sakot, aš noriu papildomų pajamų iš tų Apple akcijų. Tai ką aš galiu padaryti? Aš galiu užsistatyti sell, call, option, tai reiškia parduoti call opcioną. Kitaip tariant, įkeisti savo 100 Apple akcijų, kurios jau yra pliusinės, kurios moka dividendus. Ir aš užsistatau ribą, pavyzdžiui, po mėnesio už $220. Kažkas už tą opcioną man iš karto perveda pinigus kaip už sutarties administravimo mokestį. Aš jau juos turiu savo akaunte ir ką aš padarau, aš tiesiog laukiu. Bet jeigu
akcijos kaina po mėnesio yra 220 arba daugiau, paprašius tam piliečiui, nes jis turi teisę išpirkti, jis neprivalo išpirkti, bet jis turi teisę išpirkti. Bet jeigu jisai pasinaudos savo teisę išpirkti tas akcijas iš manęs, tai aš bet kokiu atveju būsiu pliuse, bet aš būsiu priverstas jam parduoti šitas akcijas. Bet jeigu ne, tai akivaizdu, kad aš pasilieku ir akcijas, ir savo premiumą. Jo, ir tokiu būdu, jeigu aš 12 mėnesių uždirbu bent po 1% nuo savo turimo turto, tai aš gaunu papildomai apie 12% metinių pajamų, turėdamas akcijas ir žaisdamas su opcionais. Plius 0,68% iš dividendų, tai iš viso gaunasi 12,68% dividendais iš Apple akcijos. Na, faina ar faina? Cool. Bet dabar ką daryti? Jeigu visa tai, ką aš dabar papasakojau, jums yra per sudėtinga, jūs galite nueiti ir dar kartelį lietuvių kalba persiskaityti Freedom 24 puslapyje apie opcionus. JAV įmonių akcijų opcionai. Jie turi pigiausius kontraktus, tai 65 centus jūs sumokat už kontrakto sudarimą, tai yra pigiausia Europoje, kas yra net už interaktyvus, man atrodo, pigiau. Čia galite pasiskaityti prekybos opcionais privalumus, kaip prekiauti pasirinkimo sandoriais, kaip viską padaryti žingsnis po žingsnio, kaip išsistatyti pirkimo sandorį, pardavimo sandorį. Čia viskas yra parašyta. Tai nueikite Freedom 24 platformą, jeigu jūs domina opcionai ir jūs norit prekiauti patys. Bet jeigu jums yra viskas dar per sudėtinga, tai tokiu atveju jūs galite užeiti ir, sakykime, pasidomėti fondais, kurie prekiauja opcionais ir kurie būtent turi tokią strategiją, tik tai vietoj jūsų visus investicinius sprendimus, kas liečia opcionus, priiminėja profesionalus fondų valdytojai ir jums nereikia mokėti kiekvieną kartą po 65 centus, prisimti papildomos rizikos ir taip toliau ir panašiai. Tai vienas iš tokių fondų mano mėgstamiausias šiai dienai ir plus jisai duoda žiauriai daug pasyvių pajamų dividendų pavidalu, tai yra JP Morgan Equity Premium Income. Ką jisai padaro, jeigu jūs paskaitysit JP Morgan Equity Premium Income ETF? The fund invests directly and through derivatives in stocks of companies operating across diversified sectors. It uses derivatives such as options to create its portfolio. Tai iš principo tai yra fondas, kuris turi ir užpirkęs turto, bet tuo pačiu ir prekiauja opcionais ir dėl tos priežasties, kai manęs paklausė, tai iš kur JP gali mokėti tokius didelius dividendus, o jisai moka šiai dienai 10,33% metinių dividendų. Tie dividendai išmokami, kaip jūs matot, kiekvieną mielą mėnesį. Tai reiškia, jūs turite žiauriai daug pasyvių pajamų ir jums nebereikia galvoti apie tai, kokį čia opcioną nupirkti, ką čia parduoti, kaip čia ką padaryti ir taip toliau. Jūs tiesiog perkat šitą fondą elementariai, o nupirkti jūs jį galite per Freedom 24 vertybinių popierių sąskaitą. Ateinam į Freedom 24, paspaudžiam Profile Trade ir tada ateinam į Shares America ir susivedam JP.US. Jo negalima nei per interaktyvus nupirkti, nei per Swedbanką, nei per niekur apart Freedom. Tai susirandat šitą visą džiaugsmą, atidarot sesiją ir paspaudžiat mygtuką buy ir nuperkat tiesiog kaip paprastus šerus. Nes jeigu jūs užeisit ir paspausite ant Apple US opcionų, tai jūs matysite štai tokį vaizdą. Čia, pavyzdžiui, bus trade, tai yra už kiek, koks yra premiumas, tada yra buy, sell ir strike prices. Plus data, iki kada reikėtų nusistatyti savo terminą. Čia yra put opcionai, tai viskas, apie ką aš papasakojau, jūs galite tiesiog paspaudžiate, jeigu jūs norite pirkti call opcioną, tai užeinat į šitą langelį, options, susivedat Apple, pavyzdžiui, arba norima jūsų kompanija, spaudžiat ant šitos vietos, tada jums, kai birža atsidarys, aš dėja filmuoju tuo metu, kai birža nedirba, nes kai birža dirba, filmuot video ne visada išeina, tada spaudžiam, tarkime, buy opcioną ir atidarom sesiją ir nuperkam vieną opcioną. Vienas opcionas yra 100 akcijų, turėkit tą omeny, jeigu sugalvotumėt paprekiauti, bet žiūrėkit, tai yra pakankamai didelė rizika, dėl to nepriimkit viso to kaip investavimo rekomendacijos, nepradėkit perkalioti opcionų, įsigilinkit į temą, užeikit, pasiskaitykit, pasidomėkit, tik tada priimkit informuotą sprendimą, ar jums tinka šita strategija ir tik tada viską darykit. Kaip ir minėjau, opcionai Freedom 24 platformai vieni pigiausių, JP US kainuos jums nupirkti
tikrai porą eurų už vieną užpirkimą. Jeigu tingit patys su opcionais žaisti, tai aš supratau, kad man yra tiesiog paprasčiau nupirkti JPUS ir aš pradėjau jį kolekcionuoti kiekvieną mėnesį ir gauti už jį dividendus, netoli 12% metinių. Nedelskit, jeigu jums viskas tinka, patinka, nuorodas į Freedom24 rasite apačioje. Na ir žinoma, nepamirškit, kad dar iki vasaros pabaigos vyksta promo akcija, kur jūs galite gauti iki 20 akcijų dovanų. Pasižiūrėkit, kiek gavo vienas mano klientas. Tai ten gavo praktiškai už $1000 akcijų dovanų, pasipildė savo sąskaitą. Tai išnaudokit tos Summertime kodus. Juos galite išnaudoti štai čia. I have a promo code. Paspaudžiat, suvedat Summertime 5 arba Summertime 15 arba Summertime 20. Priklausomai nuo to, kiek jūs papildot depozitą savo, visą informaciją jūs rasit apačioje ir nepamirškit užsiregistruoti ir susirinkti savo visus bonusus. Tiek ir iki kitų kartų. Taip. Na va, vėl žalia užuolaida ir I am back. Sudėtinga tema, bet aš pasistengsiu.